Laimėjom lengvai, bet iš tikrųjų žaidėm su ganėtinai silpna komanda ir turėjom laimėti, bet mūsų, ta prasme, lygis nėra šiuo metu aukštas. Pralošėm Mišelės kelias varžybas prieš stipriausius varžovus. Reikia gerinti žaidimą, jeigu norime laimėti kažką. Na, atrodė, kad iš tiesų varžybos sekėsi gana lengvai. Daug perimtų kamuolių, daug varžovų klaidų. Ar čia toks varžovas buvo silpnas, ar iš tiesų susikaupėti ir... Jo, gal norėjom reabilituotis iš tikrųjų po praluštų varžybų prieš tiesą. Iš tikrųjų norėjom biškį pajusti žaidimo skonį, iš tikrųjų buvom susikaupę iš tikrųjų. Bet kaip sakiau, šios varžybos neparodė iš tikrųjų kažkokio mūsų lygio, iš tikrųjų reikia kovoti prieš stipresnes komandas. Esam tokie mėgėjų komanda susikūrusi, tai nesam labai jau profesionalai prieš tokius komandą, kurią dabar lošim ir ganinai stipriai atrodo. Nu, ką žinau, komandą irgi mes susikūrėm nesenai. Tokia kaip dauguma naujų pradėjo žaisti, žinai, aš sakyčiau neblogai. Ar nebuvo baisu prieš iš tiesų tokius, na, stiprius grėsmingus varžovus žaisti? Kažkiek nebuvo baisu, tiesiog stengiamės nepralošti tokių didelių rezultatų, kokių pralošimą. O kokios pralaimėjimo priežastys? Susižaidimos tokio patirties? Susižaidimos tokia. Paprasčiausiai susižaidimos tokia. Pagrindinė problema, sakyčiau, pas mus komandai. Tai žaidimui pagerinti tik tais laiko trūksta. Tik tai laiko trūksta, biškiai, kad subręstum kaip komanda.